Gerai, gerai, matome mes savo pabaigą didesnį. Nu gerai, tada galim susitarti, pakalbėti. Gerai. Gerai. Jaukiais. Galite stendu nežvengti, aš vaisėdėdami. Artūras sakė, kad tikrai nesutiksi duoti interviu, o tu taip lengvai sutikai. Naujų išbandymai, naujų pojūčiai, naujų potyrį, visai įdomu. Kažką pakeisti, pastatyti save į nejaukią situaciją iš viso iš komforto zonas. Esi klaipėdietė, gimiai Klaipėdoj, kokio tu charakterio? Klaipėdietiško? nežinau. Gal kartais vyriško šiek tiek net, neįsivaizduoju, kaip atsakyti, tokie klausimai įdomus. Kas tavo tėvai? Tėvas sportininkas, boksininkas, galbūt jis ir patraukė mane į šitą sportą iš tikrųjų. Nu, jau viskas ir prasidėjo. Prie podų sukaisi mama. Komplimentas mamai. Komplimentas mamai. Nežinau, iš tikrųjų daug labai galėtų pasakyti, graži, faina, man iš tikrųjų jinai yra kaip draugė. Labai daug palaikymo šią sulaukiu ir dėl sporto, aš jį visą laiką gyvenimą galiu su išsikalbėti, pasitarti. O tėčiui, tai, nežinau, vyro idealas turbūt. Ką tavo tėvai mano apie imtynių sportą? Iš tikrųjų, būtų tėvai mane labai palaiko, nes kadangi tėtis, kaip ir minėjau, yra pats boksininkas, tai jis mane pastumėjo šitą sporto šaką, tai jis visų 120% yra tik su mane. Mama iš pradžių prieš tavaravo, aš esu mergaitė, aš turėjau šokius ir panašiai, bet pamatė, kad iš manęs kas balerinas ir šokias nepadarys, tai susitaikė su laikus tam, su tam mintim. Kokią esi gražiausią komplimentą gausi iš vaikinų? Gal, kad esu neįlinę panelę, kad užsiminėjau tokiu sportu viską, nes man tai iš tikrųjų patinka labai. Ir noris kažkam išsiskirti iš visos merginų minės. Kodėl Facebook'o puslapį imtynės Klaipėda yra nedaug video su tavim? Ar neleidi postinti jų? Nelabai iš tikrųjų patinka, nes dažniausiai visi video yra per treniruotės, kur aš susivėlusi, visi raudonai žandais, tai netokioj būklį norėčiau būti filmuojama ir fotografuojama. Tai tu dalyvavai reklamoje Klaipėdos miesto sporto aprangoj. Nes buvo išleisti Klaipėdoje sportiniai treningai, išdalinta sporto šakom daugelį ir gal žmonės pareklamuotos treningus, pareklamuoti tą pačią mintį, idėją, nežinot. Tai iš tikrųjų gal tai buvo mano pirmas interviu, labai jaudinusi, labai greit kalbėjau. O taip, tai fain, iš tikrųjų gražios aprangos, viskas, man patiko. Ir tu tikrai norėjai dalyvauti šitai reklamoje, kodėl sutikai? Taip, norėjau dalyvauti, o sutikau dėl to, nes kadangi filmuojant, kaip būtų yra stresas patiriamas, tai norėjau išvesti iš komforto zonos, kažkokių naujų įspūdžių, naujų patirtis. Tu imtynės atėjai nuo 13 metų, bet kas buvo iki tol? Iš tikrųjų labai įdomi istorija mano, kadangi mama norėjo, kad aš būčiau šakėja, tai pradėjau, iš tikrųjų prasidėjau visas sportinis kelias nuo baleto. Tai buvau balerina, paskui ėjau pramoginių šokius, jau klasikinių šokius, lengvą atletiką, jau paskui man iš tikrųjų labai nepatikdavo, su aš namydavau į šokius, tai paskui pamatė senelį ir tėvai, kad nieko kažkokios iš manęs nesigaus. Tai vat, pradėjau eiti graplingą ir paskui mano treneris, dabartinis mano treneris Artūras Ševelkovas iš Naismoje pasiėmė. Taip ir prasidėjo imtynės. Tai kokia tu būtum balerina su tokiais papais? Aš buvau balerina labai mažyti iš tikrųjų, kad dar tų papų nebuvo. Bet jeigu dabar? Nu, tai tokia būčiau balerina su papais, kaip imtynininkė su papais. Skutinis. Gerai. Taip. Kelintą kartą atbėgau? 10. Kiek laiptelių? 163. Kiek laiptelių įveikia iš viso? Per 10 kartų. 10. Noriu pasakyti, kad tu stiprėjai? Su kiekvienu kartu, tu bėgsim 100. Sustoji kur? Kas atsitiko? Kas atsitiko? Žinai. Kas atsitiko? Neužtiksiu.
Negėda? Tai kaip prasidėjo tavo imtynių kelias, kai buvai 13? Tai kadangi pradėjau į graplingą, mano tėvas buvo pažįstamas mano dabartinį trenerą Turų Ševelkovą. Iš tikrųjų, išsamiai tos situacijos nelabai žinau, bet jie kažkaip pasikalbėjo ir treneris paėmė mane pas save treniruotis. Aš išsikabliau kažkaip tai, radau save ir dabar iki šiol dar sportuoju. Kokie tavo sportiniai pasiekimai? Tai didžiausias pasiekimas turbūt, kadetų pasaulio čempionatė 7 vieta. Jaunučių čempionatas 1 vieta, daugiau kaip ir neatsimenu. Antras, trečias Lietuvos čempionatuose. 2019 metais dalyvavai olimpiniame festivalyje Baku. Taip, iš tikrųjų buvo labai faina šventė padaryta didelė jaunimui. Pažintis su kitų šalių sportininkais, jų kultūra. Buvo labai gražus pristatymas Baku olimpinio festivalio, tai iš tikrųjų grįžau su labai gerais įspūdžiais. Ar ketini sudalyvauti olimpiadoje? Tai taip, turbūt vat, mano sportinis tikslas svajonė yra patekti olimpiadą ir kažką paimti. Ką galvoji apie Artūrą? Tai yra mano vienintelis treneris, pats pirmas imtynių, nuo kurio prasidėjo visas mano imtynių kelias. Tai iš tikrųjų treneris man labai rūpinasi, iš tikrųjų ir atvažiuoja pasiimti, nuveža mane į stovyklas ir į treniruotės, ir atvažiuoja po treniruočių pasiimti ir būna daug psichologinių visokių pamokų visko. Iš tikrųjų, treneris man labai rūpinasi ir aš tai trenerį labai gerbiu. Kokius trenerio žodžius esi įsiminusi labiausiai? Iš tikrųjų, man treneris yra patikęs labai daug gerų minčių, daug gerų idėjų, viską. Ir aš, vat, kad dabar pasakyti juos, gal neatsiminsiu, bet kai išeina tam tikrą situaciją kažkokią, man visą laiką galvoja skamba trenerio žodžiai ir aš įstengiuosi vadovautis. Galbūt dėl disciplinos, kad rutina ir disciplina tai yra pagrindinis kelias į sėkmę sportą kažko. Komplimentas Artūrui. Gražus garbanas. Nestabdyk! Kodėl tu nori imtyniauti vėl ir vėl? Nes turiu savo tikslą ir jo reikia atkakliai siekti. Į ką reiktų atsižvelgti pradedant imtynininko kelią? Pirmą reikia, nežinau, turbūt turėti svajonę ir nueiti salę padaryti pirmą treniruotę, nes viskas prasideda nuo nulio. Kaip manai, ar tave lygiuojasi sportininkai? Niekad nebuvau iš tikrųjų apie tai pagalvojęs, bet manau, kad ne, aš ir pati kažkaip nesilygiuoju į kažkokius sportininkus. Man nėra taip, kad turėčiau kažkokį sportininkų idealą žmogus, į kurį aš lygiuočiausi. Aš tiesiog turiu savo tikslą ir jo siekiu, galbūt taip. Ar šiai dienai esi užsibrėžusi tikslą? Gyvenime ar sportą? Sportą? Sportą. Tai jo, noriu, sakau, sudalyvauti olimpiadoje ir jie kažką pasiekti, paimti kažką. Tai norėčiau patobulinti praėjimus į kojas, atmetimus, todėl, kad aš labai lėtai reaguoju, mano lėta reakcija yra dėl to. Ir galbūt, kadangi pradėjau pirmą treniruotę su graikais, tai esu pripratusi visą laiką tiestis ir dirbti labiau jų stiliumi. Tai va, tai žeminti stovėsiną, dirbti labiau ant kojų, dirbti labiau taip, kaip dirba moteris. Puola tave čiučiala, ką darysi? Dumene! Neskubėk su ta ranka, čia ranka išsisukai paskui. Jo. Iš pradžių kišai, viskas gerai, neskubėk tą ranką lipti ant viršaus. Po apačią, vo, kojas pastatėjai, o dabar gali. Atrama, jo. Ant kelių atrama pastatėjai ir tada gali. Alkūnę trauk. Ne. Alkūnę trauk. Ne tik sukis, tenkis tą alkūnę ištrauk, tą pakišti. Kaip manai, dėl ko dažniausiai yra pralaimimos kovos? Tai manau dėl dviejų dalykų. Arba buvo silpnas fizinis pasiruošimas, kvepavimas, ištvermė, technika, jėga. Arba manau, žmogus pats nesusvarkė su savimi. Nes jeigu nori kažką nugalėti, pirma turi nugalėti save. Perlipti per save, stresą sutvarkyti. Dažnai stresuoji prieš varžybas? Visą laiką. Man jau, kaip pasako treneris, kad jau bus planuojamas kažkada varžybos, man jau nuo tada stresas prasideda. Netrukdo laimėti? Trukdo, iš tikrųjų, be abejo. Reiks to stresą sutvarkyti visą laiką. Sunku prieš varžybas būna užmigti vieną naktį, galvoju visą laiką apie tai, sukasi, galvoju tas mintis. Kai išeini, visą laiką apšilimą padarai, tu išsivedi
Ir tu pasakai, kol laukiu kovos, nu, tu dėgi pabiškį. Nes tu lauki, tu nervai ima, stresas būna viską. O paskui, kai žengiai kilimo, dingsta baimė, dingsta visas mintis, viską tiesiog susikupirė neimt kovoti tada. Ką daryti, kai jau nebeturi jėgų? Perlipti reikia per save. Reikia perlipti per save, atrasti tas paskutinės jėgas, nes jos tiek kažkur yra. Tai reikia perlipti per save, jo, reikia... Ir iš tikrųjų per varžybas, kai būna tas stresas, tu nejauti skausmą, tu nejauti nuovargio. Tu paskui grįžti namo, atsipalaiduoji, dingsta visos tas mintis baisios ir tada tu pajauti, kad kūnas supargęs, kad rūminis skauda kažką tais ir panašiai. Kodėl vieni tampa gerais kovotojais, o kitiem nepavyksta? Tai galbūt priklauso ir nuo talento, bet kaip sakoma, 90% darbo ir 10 talento. Nuo žmogus charakterio, nuo žmogus požiūrio į sportą, nuo užsispyrimo, užsibrėžtų tikslų, kaip jisai laikosi rutinos, kaip jisai eina į kito tikslo. Tai aš manau, kad viskas priklauso, viskas yra žmogus galvoja, kaip jisai tai žiūrės, kaip jisai to sieks, tai to ir pasieks. Nes viskas yra įmanoma. Ai, galva tavo medą nedirba, biškį. Su galva dirb, su kaklu. Lysk tenai su kaklu. Taurai galvą ištrauk. Galvą ištrauk čia į pažastį. Pamėgink ir tu koją prigrėp. Pažiūrėk, ką jisai padarys. Gal tu pakartuosi kitą kartą. Op. Tai kaip kojas toli. Trrr, kaip kojas toli. Gaudėj, nepagavai. Pakartok. Top 3 Lietuvos imtynininkai šiai dienai. Tai Paulius Galkinas, Mantas Knystutas, jie be to irgi yra mano trenerio Artūro Švilkovo mokiniai ir Danutė Domikaitytė. Tavo draugai labiau iš kiemo, iš sporto? Iš tikrųjų, mano draugų ratas yra labai skirtingi žmonės. Pavyzdžiui, mano klasėje vis yra bendri klasiokai sportininkai. Seni draugai yra ir menininkų, poro draugų modeliai yra, yra ir iš gatės paprasti žmonės, su kuriais bendrauju. Tai labai skirtingi žmonės iš tikrųjų. Labai gerai. Žymiai geriau. Žymiai. Gatis malu. Tau tai rūpi? Kodėl tau tai rūpi? Gal tau turėtų rūpėti, kaip atsistatyti? Ir dar kartą padaryti vieną? Ar ketini eiti kariuomenę? Iš tikrųjų, čia gal mano planas buvo, jeigu su sportu nieko neišeitų, tai jo, kažką iš tos pusės. Ar jautiesi kaip kare? Na, galbūt, jeigu tokią sportą pasirinkau iš vienos pusės, kaip ir taip, nes visą gyvenimą kovoju su savim viską. Mokykloje mokiniesi sporto klasėje, gal pažįsti tokį Donatą Rindeikę? Nu, žinau, kad nesu apie tokią girdėjusi. Gal aš akademikų kažkas? Taip, mokloje sako Donatas Rindeikis. Komplimentas Rindeikiui. Tai geras rėmas sportininkas, eisena graži vyriška, nežinau. Geras bickės, presiukas, rėmas, vyriška pachotkė. Tau mokslas yra silpna vieta. Kiek laiko tu skiri namų darbams, pamokoms? Čia dabar tu panašiai jį pasakyti. Iš tikrųjų mažai, labai mažai. Tiek pamokosi, vat mokomės. Tai tiek turbūt ir mokusi namė. Iš tikrųjų prieš kontrolinius rušiuosi, vat ką aš rušiuosi prieš kontrolinius. Tai visą knygą skaitų stresas, a, mama, ką daryti, rytoj rašom. O taip, tai iš tikrųjų nežinau, pasalės grįžti jau nebe tas galvoju būna. Tai mažai laiko skiriu mokslams. Klaipėdiečiai Mantas, Paulius turi aukštuosius, ruošiasi olimpiadai, o tu mokyklai šaibas rinki, ką veiksi? O, ką veiksi, nežinau, iš tikrųjų, jeigu su sportu išeis kažkas tai gero, tai jeigu esi geras perspektyvus sportininkas, su sportu gali siekti ir, aišku, neįsiu butelių, neįsiu palangais, bet mūsų sportu galima prasimušti irgi. Mes su Donatu išaiškinom, kad jisai taip keikiasi, o tu ar galėtum mylėti vaikiną, kuris keikiasi, rūko, geria? Keikiasi čia dar nėra taip blogai, bet rūko, geria ne, nes aš kaip pati sportininkė esu, man reikėtų žmogaus irgi tokio pačio, kuris į gyvenimą žiūri taip pat kaip žiūriu aš, tai mūsų nesutaptų gyvenimo būdai, tai negalėčiau. Tai kodėl tu iki šiol nerukai neini tuo keliu? Nes aš skaitau, kad tai yra laikinas atsipalaidavimas. Ir jeigu tai nepadeda siekti tavo tikslo, tau tai nieko neduoda, tai tai tiesiog yra bevertis dalykas. Nevartokit narkotikus, pasirinkit laimingą gyvenimą. Taip, pasirinkite laimingą gyvenimą. Mašinas tau patinka? Nesigaudu, bet jo. O kaip su vairuotoja teisim, laikysi, nelaikysi? Be abejo, reikia išsilaikyti viską, bet trūksta. Noro turbūt, nežinau, kad trūksta iš tikrųjų. O kaip su mokslais nesiseka, taip ir skaityti tą knygą nesiseka. Bet dar tavo 18 nėra. Nu, tai dar yra laiko, bet jeigu iš 3 neišsakysi, iš 4 reikės pirkti.
Ir įdenk, įdenk, įdenk. Rankom. O atvėl tavo koja užkliuvo. Dėl kad rankom netraukė. Rankos toliai jisai pasiekė. Rankom trauk čia į viršų, kad jis nepasiektų. Arčiau. O. Nu, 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 spręsk. Pasodink ant užpakalio bandyk. Buvo, pati nesiesk, jį sodink. Va. Kur tu čia nusiverti? Matai? Visą laiką tą koją kliūna. Galvo, kodėl? Negali rydent ant savęs, jeigu tau laiko koją. Negali. Gyvūnai. Čia mano yra silpna vieta iš tikrųjų. Nes jeigu aš pantu, kai gyvūną gatvėje nuskriaustas, sužeista, aš iškart viską namo tempiu. Tai mes gyvenam iš tikrųjų būtent dviejų kambarių ir su visą fermą gyvenam. Tai tu turi labai daug būtent. Kas tie gyvūnai? Tai turiu 5 gyvūnus, 2 šunis, 2 katinus ir 1 šinčilą. Ir kiek iš jau radai gatvėjai? Šunis 2 parsinečiai už gatvės ir katiną. Kokie jų vardai? Tai katiną, kurį nusipirkom persėjas. Katina kita, kur iš gatės spartintų kūzę. Šinčilo pipirė, o šunis Ogis ir Goša. Tai aš prisiminiau, mano draugas Mindugas irgi turi 2 kates. Tai paskaminkim jam. Labas, Mindugai, mes darom interviu ir aš darau interviu su Meda ir jinai turi labai daug gyvūnų ir 2 iš jų yra katės. Ir tu pasiūri 2 kates. Taip, du katina ir katytė. Tai gal galėtumės kokią klausimą paklausti apie gyvūnus? Aišku, galėčiau. Labas, Mindė. Labas, kaip laikai? Normaliai, kaip to, kad jinai laikosi. Mano, kad jinai laikosi labai gerai, o vienu priešais mane sėdė patenkintai murkis. O kokie tau gyvūnai patinka labiausiai? Man iš tikrųjų, kad nepatinka mūsų charakteris, kad jis labai stampa auros. Gera energija, energetiniai lūkai stampa. Žmonės to nepatinka, ar ne? Teisingai, jau daugiau nepatinka. O kokių dar gyvūnų turi? Šunis 2 turiu, šinčilą 1 turiu. Tai 2 katinus, 2 šunis ir šinčilą. Visą fermą jo. Geras, o kad iš tų žuvytų neturi? Turėjau, bet į tualetą nuleidau. Atsivado, su katinais labai energijos tampa, tai su žuvytėm nesutapo. Ir kada pirmą kartą katę turėjai? Katę nuo 7 metų, dar iki dabar gyvena. Eik tu sotu, tai ar tu tokia jauna, ar katė tokia sena? Katė sena. Mano katino vardai yra katinas ir katytė. A. O kaip sugalvoji katinas įsigyti? O to turėjau mokykloj katiną ir irgi labai patiko ir kurį laiką neturėjau ir kau galiai įstikėjau ir nusprendžiau, kad nu, vienas katinas, jau kai vieną turi, tai kiek jų yra turbūt net svarbu. Vienas ar du, tai skirtumų nėra, tik tai geriau. Ten tada linksmiau. Bet tai, kai toks didelis zooparkas, tenai 5 gyvūnai, tai turbūt iš jūsų turi ten labai linksmiau. Nu, tai va, tas zooparkas yra atsiradus tokia pačia mintim kaip pas tave, kad ir vienas ar du gyvūnai nesvarbu, tai paskui ar du ar trys tapo nesvarbu, ar trys ar keturi, tai ir pasidariau visą fermą pas save. O kokiu dar gyvūnų planuoji ateityje? Žinok, tu gal labai keistai nuskambės, bet noriu mažos dekoratyvinės kiaulytės. Gerai. Nu. Aš žinok, vieną kartą 3 kiaulės nuvežiu iki kamos mažinės, bičiuliu. Ne, žiūrėk, aš tu turiu tokį vieną klausimą, galim paklausti? Labai žiūrėk, norėčiau nueiti pasimatymą su vaikinu, bet to pačiu negaliu praleisti treniruotės, tu gal turėtum ką man patarti? Žiūrėk, tu labai greitai pasakėjai, aš nesupratau nieko, tik tai... Gerai, aš pakartosiu, žiūrėk. Ačiū. Labai norėčiau nueiti pasimatymą su vaikinu. Taip. Tačiau negaliu praleisti treniruotės. Gal tu man galėtum... Taip, gal tu man galėtų patart, ką man tokio atveju daryti. O ką susitreniruojate, tu man pasakyti? Imtynės. Imtynės, ane? Taip. Tai galimai tu galėtum jį pasikviesti į treniruotę. Ir ne, tai būtų kaip ir pasimatymas treniruotė, ane? Nu, bijau užgazdinti. Bijau, kad sveikas po pasimatymo nebegrįš. Tu gali jam užrėžti akis ir sakyti, kad nu, tu dabar pabūsti mano treniruočių partnerį.
Dėkui tau labai, žiūrėk. Ir aš tau norėsiu skirti veiksmą tau, gerai? Specialiai tau. Ačiū. Aš jį atliksiu su manikenu, gerai? Gerai. Sutarta. Atsiusim, būtinai atsiusim. Ačiū. Gerai, dėkui. Iki. Šitą veiksmą norėčiau skirti pačiam geriausiam Lietuvos aktoriui Mindaugui Papinigiui. Kodėl dievini savo draugės? Nes jas yra draugės. Todėl, nes, manau, draugus pasirenkam pagal tai, kaip žmonės žiūri į gyvenimą, koks jų charakteris, tai jie turbūt dėl to, nes mano draugės vidum yra panašus į mane. Jos sportininkės irgi? Įvairių yra. Vienos sportininkės, kitos modelis, netgi dvi draugės turi modelis. Tai skiriasi labai. Bet ar tikrai yra nauda iš tų draugių, ar tiesiog paplepėti, trampampam? Aš savo draugus skirstu į dvi grupės. Tai vieni yra draugeliai, kaip sakoma, su jais faini susitikti, paprikolinti, paplepėti. Lečiau. O kiti yra man kaip antra šeima iš tikrųjų, nes aš jiems atsiveriu, aš viską išsipasakoju, jiems visai kaip palaiko morališkai sunkiose situacijose ir aš žinau, kad visai, jeigu būtų, jau žmoje pastovėtų tiek morališkai, tiek fiziškai. Vėl išsitėsiai. Vėl išsitėsiai. Galvą iškišk. Iškišk galvą čia. Iškišk, iškišk galvą. Kišk galvą čia. Skundi, pagazdinių, taip toliau. Nieko nėra, nieko. Krenti ir su kita koja. Spirk, lailegia per tave. Nu, ką darysi? Taip, taip krenti. Taip, taip krenti. Na, gerai, viskas. Kas buvo ne taip? Kas žino? O ką žinai, pasakyk? Ar tu bijai priešininkų? Iš tikrųjų, ne, aš priešininkų nebijau. Aš bijau pačios atsidėjos, kad bus kova. Aš bijau pralaimėti. Aš ne kovoti bijau, ne kažko. Aš bijau pralaimėti ir nuvilti žmonės, kurie manim tiki. Nuvilti tėvus, nuvilti trenerį, kuris į mane daug investuoja. Tai, vat aš to bijau. Aš tikrųjų, su kuriam priešininkėm, mes gan gerai sutariam. Už kilimo ribų. Patikrinam tavo drąsą. Pripūs tiek atsproktų. Mano. Viskas prozor. Kornelija Zaicevaitė graži. Taip, man yra asmeniškai graži, labai išveido brožų, todėl kad jinai turi rusiškų brožų, kas man moterise ir vyruose labai patinka. Siauresnės akys viską. Nu, man jinai tokių rusiškų brožų matos, man tas labai patinka žmonėse, kaip būna. Ar norėtum nugalėti Korneliją? Tai manau, kad kiekvienas sportininkas nori būti geriausias ir visus nugalėti, tai kaip ir sportinės pasižiūrint, tai taip. Kokia šaly tau labiausiai patiko? Iš tikrųjų, turbūt, kas man labiausiai patiko, tai Azerbaidžane Baku, kai buvo tas olimpinis festivalis. Man patiko ir pati ta šventė visą olimpinę, bet iš tikrųjų, kai išvažiuodome už mūsų tos vietos ribų, tai labai gražus miestas, iš tikrųjų, šilta, gamta visai kitokia. Iš tikrųjų, tai yra labai toli ir matos labai, kad jaučiasi, kad skiriasi kultūra, mane tas labai iš tikrųjų padarė didelį įspūdį. Viskas baigiai? Viskas baigiai. Mažiai padarėm per visus. Kung fu pratimus? Gerai, ne.
Kita gaudot be manęs. Bija, kol lauki. Pratimuose nėra. Hop ir kas greičiau, viskas. Pramiegoji viskas. Koks skirtumas? Nu, tu čia pirmin bėgi. Viskas bėg. Vis tiek pralaši. Dabar labai neblogai išnaudoji šitą, ką mes šiandieną mokinomis. Op, atsisėdai. Jau vienu momentu norėjai į ten pilvas. Nu, tai taip, bet kad tau užsifiksuotų biškį. Nu, dabar kitą kartą, kada darysi, atsiminsi, kad aš kažkada tai užšaukiau, reiškia, nu, reikia daryti. Tu jau ieškojai čia. Taip, taip, tai ką, keičiam instinktus. Į kokią šalį tave turėtų nuvežti tavo vyras? Į menulį. Nežinau, iš tikrųjų. Tai... Santykiai. Kuris kurio klausys poroje? Tu vyro ar vyras tavęs? Aišku, vyras manęs. Ne, iš tikrųjų aš vyra. Kokia moteris būtų stiprinai visą laiką šalia savęs, norės stipresnį vyrą. Kalbant apie kulinariją, ar galėtum išmaitinti savo būsimą vyrą? Tai, manau, priklauso nuo vyro elgesio. Jeigu vyras nešluos grindų, neklausys manęs, tai ir maisto nebus. Ne, manau, kad nenunodyčiau. Manau, taip. Ar labai pasikeičia tavo nuotaika, kai tavo moteriškas dienos? Taip, labai iš tikrųjų pasikeičia. Ypač dėl treniruočių, nes visą laiką treneris, kai aš dirbu, jisai mėgsta pakomentuoti, kažką pataisyti, pasakyti, ką aš blogai darau. Tai būna, susipykstam su treneriu, būna nesikalbu su treneriu. Būna iš įsisalinę nainą, nežinau, kad susipyksiu su treneriu, tai niekom geru nesibaigs. Tai ja, labai iš tikrųjų keičiasi nuotaika. Gal čia yra minusas, vat, sporte, mano, didelis. Va, tik vis kuom, pajaustu tom vietom. Va, va, taigi gražiai įvykis yra. Pasistebėm ir kritimas į apačią. Va, va, tas geras. Čia, ne, stojas, op, ir trauk. Mušk, ne, mušk, jo, mušk, va, va. Dabar žinai, kai muši jis, va, kai muši jis, va, kai muši išėjai, va, kai muši išėjai, va, op, va, ir aukulis, op, va, malabės, ne, ne čia, va čia, supratai? Žinau, kad kalbi rusiškai, bratan, kak tvoje žvizni zarovė? Все хорошо, братишка, it's okay. Kodėl tu taip gerai moki rusiškai kalbėjęs? Mano, man šitas sugyventinis rusas yra. Kai aš dar buvau negimus, jau kartu draugavo, tai mokino mane nuo pampersų laikų ir aš moku kaip antrą kalbą. Gerai, ar per naujus metus galėtum išgerti degtinės įkalt? Iš tikrųjų, mano tėvai yra netgi prieš vaikiško šampano, tai nes jisai provokuoja vaikus nuo pat mažens gerti, tai ne, negalėčiau. Nen pasislėpus toletą, nieks nemato. Tavo plaukai ilgi, ar jie nemaišo imtiniaujant? Krūtinė labiau maišo negu plaukai. Tu mėgsi makijažą, prisklyvoji blakstienas, bet treneriui tai nepatinka. Kaip čia dabar? Tai nes treneris nori, kad aš viską daryčiau, kas yra, kas padeda sportuoti blakstienas ir makijažas tikrai nepadeda sportuoti. Tai trenerio atžvilgiu aš pilnai suprantu, tačiau aš kaip būtų esu mergaitė ir norisi kartais būti gražiai. Ar kyla problemų su mityba, svoriu? Per karantiną jau. Ne, šiaip prieš varžybas metinu visą laiką svorį, tai bet jau organizmas pats pripranta, jau nebūna sunku, dar stresas svorį savaime krenta. O taip, tai taip, iš mergaitiškos pusės, tai visą laiką būna užžina, kažkas susikos smegenyse, kad po dieną pusės kartais nevalgai. Laikaisi 10 metų plano ruošintis olimpiadai. Kur tame plane yra vieta olimpiadas ir kur vaiko? Tai yra šias olimpiadai, sudalyvauja olimpiadai, iš kur pasigimdai. Vėl šias olimpiadai, vėl dalyvauja, vėl iš kur pasigimdai. Į tarpus. O kur šitame plane vieta mokslams? Tai kaip dabar pamokos sportą derinam, tai manau ir tada visą laiką pamokos sportas mokslai. Kalbėjom apie vaikus, žiūrėk, verkia vaikas, nuramink jį. Galim iš naujo. Ką man su tolėlė daryti?
Padinuok lopšinę, berika vaikas, daryk kažką. Nesupratyjai. Mano vaikas ir išmoks sukti nakatą, paskui išliaužyti. Nežinau, kas jam tai daryti. Apupo, kas ta pupa supa. Koks tavo santykis su pinigais? Ar esi pinigų vergė? Gal geriau žmonės matų šoną, aš tai neskaitau taip. Iš tikrųjų, nu jo, būna visą laiką. Nuvažiavim su mamai, kai šopa visą laiką, to noriu, bet visą laiką apsvarstyti reikia, nereikia. Taip pat ir, pavyzdžiui, kai siūlo kažką daryti, apsvarstyti apsimoka, neapsimoka dėl pinigų. Tai dar biškį galvoju, kur tai sugalvo. Tokiais atvejais. Buvai stovykloje Druskininkuose ir ten buvo 80 profesionalių vyrų imtynininkų. Kaip jauteisi? Tai taip pat kaip ir salį, vienas pana turbūt. Ne, iš tikrųjų, tai jeigu rimtai, tai gerai jaučiaus, buvo labai fainai dalyvauti toje pačioje stovykloje su vyru rinktinė. Ir. Geras stovyklas, buvo stipri. Ar norėtum vyro imtynininko? Taip, be abejo, jo. Nes manau, kad žmogus, tu prasme, žmonių požiūrės į gyvenimą turi būti toks pat. Žmogus suprastų, ką reiškia svorio metimui, kartu salė bendri interesai, bendri pomėgiai, tikslai bendri. Tai manau, žmonės vieni ir sartina. Ar norėtum, kad tavo vaikas lankytų imtynės? Taip, norėčiau. Norėčiau, kad mano vaikas pirmą nakatą išmokti sukti, o paskui išliaužyti. O be imtynių, kas tavo gyvenime yra malonu, įdomu? Patinka kulinarija, gaminti labai patinka. Gyvūnai gamta patinka. Su šeimos draugais laiką, kai būna laisvas laikas, važiuojame gamtą praleisti. Ja, pačia neskubėk, op, iš jėgos paskutinį. Nu, bet gerai, viskas. Trečia, trys, viskas padarai. Nu, dar vieną padaryk, kad nufilmuotų mus kartu. Nu, bet nufilmuos, nu, tu dėl nufilmavimo nepadarysi? Reikia aukščiau ateiti. Nu, bet jau dabar nespėjom. O, tai šis tai ir pavogai. Nu, bet nebus įstilis. Jinai? Nu, jo, bet pas tave 18 kartų ten, pas tave super rekordas. Davai. Paskutinį, aš to laikysiu vėlė, nu, nors kažkiek. Ja. Tai paskui laikyti, paleiskim šiandien. Ja. Op. Davai, važiuojam, iš principo vieną padaryti. Neskubėk. Taip lengviau? Man sunku, kai jis dirbėjo. Jo. Aš išsidirbėjau su žmonės. Gerai, viskas, pasitemk ir visi. Kas tau yra gražu ir teisinga? Geris, meilė, džiaugsmas kažkom, tais maži vaikai gyvūnai, gražu, teisinga. Tiesa, užsispyrimas, ryštas, geros žmonių savybės, tai kas puošia žmogų. Ar tu myli kažką šią dieną? Tai, manau, kiekvienas žmogus kažką myli, meilė yra labai skirtingų rūšių sportui, tevams, draugams. Gerai. Tie draugai, sportas, bet ar yra vaikinas, kurį tu myli? Čiučiala. Ne, nėra, iš tikrųjų nėra laiko vaikinams. O turite, žinai, apaštalas Paulius rašo, kad meilė niekada nesibaigia. Žinau, bet Fiodoras Dostojevskis rašo, kad meilė yra sudėtingiausia emocija, bet ir jį pasibaigia, kad kaip ir viskas šiame pasaulyje. Ir meilėje nėra nieko švento, kaip ir žmonėse, kurie jos laukia. Sėkmės.